Va, kokį įsakymą įstatymą radau. Kelinti metai, va, užregistruota 2019, galioja. 2019, Liepos 20, jau visio galioja. Kas čia yra? Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministras. Įsakymas dėl pasirengimo gripo pandemijai 2019-2023 metų programos patvirtinimu. Nu viskas, pas juos jau yra visa programa, va, šitai tvirtinu. Tvirtinu pasirengimo gripo pandemijai. Aha, jau pasiruošė, jau 2019 metais jau žinojo, kad jau bus virusas, ne? Kažkoks tai iš kažkur tai sparėjęs. Čia daug prirašyta visokių, žinai, tų punktų. Čia jau gali pavargti juos skaityti, bet man atrodo, reiktų pagilinti labiau. Čia įmesiu linką, galit skaitytis patys, nes nelabai aš ką čia gaudos. O, atidomus, žiūrėk, daliuks. 23. Pandeminio gripo skiepų sukūrimas gali trukti maždaug 6-8 mėnesius, bet to skiepų gamybos pajėgumai gali būti nepakankami ir nepatenkinti skiepų poreikio. Nu, todėl pandemijos pradžioje, kai skiepų dar nėra, antivirusiniai vaistai labai svarbus, atliekant gripo profilaktiką ir gydymą. Dėl šios priežasties antivirusiniai vaistai turi būti iš anksto kaupiami ir planuojama, kaip tinkamai naudoti ribotas antivirusinių vaistų atsargas. Kokie dar vaistai? Jeigu jis tos vaistus uždraudė, tos vaistus. Biškai prasukim, kur čia įdomiai dar kalbės. Šneka, šiaip krūva, labai daug doktorų iš viso pasaulio, čia yra normalinė klausa. Tai yra pati efektyviausia terapija. Nu va. Šitam užkritui. Tai netgi parašyta ne bet kur, o Washington Slime. Jo, šitie vaistai yra uždrausti ir yra taip pat kažkur įsakymas, jau skaičiau jį, bet kažkur nukišau, reik surasti. Bet yra toks įsakymas, Verygos jo išėmė iš prekybos vaistus, nebėra tų vaistų, viskas ruošiamas, tada tikės visiems skiepytis. Kas čia dar gero? Jis čia labai daug prirašyta, nu. Bet kelis gerus buvo atradęs. O, čia įdomiai. 32. Konsultuoti su pasirengimo gripo pandemijai konsultantų ir mokslininkų specialistų grupė patvirtinta Lietuvos Respublikos sveikatos ministro 2016 metais įsakymu bla bla dėl pasirengimo gripo pandemijai konsultantų. Matai, jie jau turi kažkokių tai žmonių grupę susikūrę. Čia jau antrai grupiai, va, paskelbus antrąjį etapą, ne, čia paskelbs į antrą bangą tikriausiai, tos etapus reikia suprasti, nu, kaip bangas, nu, kaip čia dar jos labiau suprasti, antras, pirmas etapas, nu, iki 23 metų, žinai, kiek čia tu bus bangų, už bangos užsibus gerai, su odatikėm, kas jau, žinai, puls iš visų pusių, nu, va, sustiprinti gripo epidemiologinę priežiūrą šalyje ir rizikos asmenų grupėse, atvykstančių iš lygos paveiktų šalių ir kitur. Nu, sustiprint žmonių, nebeleisi šalį nieko, jie čia, oi, pavarys jie čia. Oi, laukia datikės jaučiu. Kiem devintas, įvertinti, va tas gers, įvertinti informaciją apie pandeminio gripo skiepų gamybą ir galimybę jų įsigyti. Nu, jie ką, jau įvertino, jau pradėjo štampuoti jau kažką, tai va, 50, aiškiai parašyta. Planuoti pandeminio gripo skiepų paskirstimą pasirengti masiniam žmonių skiepijimui, personalo mokymas, atitinkamų teisės aktų rengimas. Va, parengs teisės aktus, išmokys personalą, pasiruoš skiepijimui. Čia jau antroji banga, va, parein. Kaip ir minėjo, kad nuo Liepos mėnesio jau programikė yra įvesta. Čia kažkur buvo, va. Prašau. Lietuvos įmonė jau paviešino, va, COVID skiepų korteles. Va, bus kortelės kiekvienam. Galėsit, va, jau kiek prisiuntė, galėsit visi čia testuotis, skiepotis,
pabraukta eilutė raudonai. Galės laisvai keliauti, bendrauti, dirbti ir atlikti kitus kasdienius darbus. Na va, neturėsi kortelės, neturėsi skypo, nu į ką. Tu sako, neprivaloma, neprivaloma, bet tai per aplinkiusais. Darbovietė tau pasakys, mesiu į lauk iš darbo arba nepriimsiu darbo. Vsio, skiepijas, vaiką neleisi darželį, vėl skiepiji ar testuoji. Nu ir sakys savo noru. Taip gausis, kad savo noru. Realiai sako, ne savo, bet tai bus savo noru. Nu, aš tai prašau, tokios kortelės kiekvienas turės. Bet tai lievo kortelė galėtų da su nuotrauka, žinai, būti. Nu, be nuotraukos kažkaip neįdomiai. Nu, čia daug prirašyta, kad čia Jėzau, Jėzau. Paskutinis buvo įdomus, atsimenu. Kur čia? Va, 109. Įvertinti informacijos klaidą, apžvelgti gautą patirtį, prireikus keisti teisės aktus dėl informacijos klaidos. Nu va, nepatiks, kad kažkas kažką kitaip šnekės, priešinsis, jo, pakeis dar kažkokius teisės aktus, vėl naujus įstatymus, blokuos, užčiaups burnas, uždės ansnukius tos, pasodins namo. Čia apie ir ekstremalias situacijas jie prirašė. Nu, ketvirtuoji banga, va, čia jau paskui pareis. Bet nesulauksi, čia tiek ilgai jau neištemsi, man atrodos, trečioji banga, kas čia, ar etapai, nu aš nežinau, nes specialistas esu, gal aš jį ir klystu, bet tai labai įdomus toks dokumentas, katrą reiktų panalizuoti. Pridėsiu ir nuorodą, jau skaitykit, žiūrėkit, kas čia prirašyta, gal aš ir nusišneku, bet labai jau baisus tas įstatymas.